Labas vakaras, aišku, sveikinimai Žalgiriui su pelnyta pergalė. Daug turbūt čia aiškin, ką nereikia, pralaimėjom visais aspektais, tiek procentais, tiek kamuoliais ir tikrai labai slogi nuotaika po šitų rungtynių. Treneri, mes su kolega Vaidu Čeponiu ginčiamės rungtynių pradžioje, ar Pasvalys yra neužsivedęs šiandieną, ar išsigandęs, tai koks buvo Pasvalys šiandien? Nu, aš asmeniškai tai neišsigandęs ir užsivedęs buvau, bet čia jau žaidėjų reikia klausti. Nežinau, tikrai nes pažinom komandos ir čia yra mūsų trenerių problema, nežinau, ar mes kažkur kažką tai gal netai pasakėm, ko tikėtis iš tų rungtynių gal. Neįsivaizduoju, kad atvirai dar sunku suprasti, kodėl mes atvažiavę į Kauną žaist prieš Eurolygos komandą, atrodom, kaip mes žaistumėm, nežinau. Čia supraskim, Žalgiris irgi žaidė ir tikrai nuo pat pradžių agresyviai žaidė ir jų čia pagrindė nuopelnai, bet tu gali pralaimėti Žalgiriui taktiškai, taiklumu, dar kažko, bet kai tu išeini ir atrodo, kad tu tikrai net nežinai, kurią pusę namai, nu, tai daug ką pasako apie psichologiją. Jan Zygeitsas kol kas dar, aišku, yra aklimatizacijos proceso nepraėjęs, kokia yra jo būklė? Kaip matėm, aš sakau, nenoriu Jansį išskirti, bet visa komanda šiandien kaip atrodė, tragiškai. Ta prasme, atvirai tai, nu, mes įmetėm 70, bet neturėjom tiek įmesti. Pralaimėjom 18 taškų, su žaidimu turėjom žymiai daugiau pralaimėti. Bet, sakau, neišskirsiu jo, nes visa komanda atrodė šiandien tragiškai. Ir tai nėra dėl to, kad nebuvo mūsų pirmo numerio. Tikrai ne dėl to. Turim kitus žmonės, turi jie pavaduoti. Bet jeigu mes žiūrėsim, kad pirmo numerio nebuvo, dėl to mes blogai ginamės ar nesistengiam kovoti dėl kamuolių, nu, tai tada reiškia, reikia tritui čia statyti per 5 pozicijas, reiškia, jis viską pas mus komandai daro ir kamuolius kovo, ir ginasi, ir perminėja kamuolius, ir stengiasi. Pasvaliui su Žalgiriu šį sezoną sunkiausiai sekasi žaisti, prieš tai dvejos rungtynės irgi pralaimėjimai labai dideliais skirtumais. Gal tos pirmos dvi rungtynės priverčia nuleisti rankas anksčiau laiko jūsų žaidėjus ir netikėti savo jėgom? Nemanau, daug žaidėjų yra pakeista nuo tų pirmų ir antrų rungtynių. Vėlgi, tai mes, jeigu atsiminsim, pati pradžioje sezono, aišku, mes nesusirinkam taip anksti, kaip Žalgiris gali susirinkti, mes šiek tiek vėliau ir tos pirmos rungtynės mums buvo pačios pirmos LKL rungtynės, tikrai tas toksai sunkus momentas. Antras rungtynės žaidėm praktiškai be priekinės linijos tada su Petru Koniu ir Lekūna žaidė 5 numeriu. Šį kartą žaidžiam be žaidėjo, bet šį kartą aš labiausiai tikėjau komandą, kad mes galim kovoti. Čia yra esmė. Aš nekalbu, kad taškų skirtumų gali kovoti ir pralaimėti 18 taškų ir sakysi, nu, tikrai šaunuoliai gerai atidirbom, stengiamės, kovom dėl to kamuolio ir tu, nu, vis tiek yra lygių skirtumas tarp šitų dviejų komandų. Bet šitai pralaimėti, sakau, ne taškų skirtumas mus jaudina pats žaidimas. O Džėjų Trytui tą traumą, suprantu, atsinaujino, kada jis grįžė į aikštelę? Čia tiesiog buvo, sakau, sumušimas prieš pertrauką, kapsulės rankos ir išsigydė, atrodo, kaip ir neblogai, jautė kažkokį diskomfortą, bet ten nieko mediciniškai daryti nereikia ir per paskutintas rungtynės vėl 2 kartus gavo į tą pačią ranką, tai tą kapsulę vėl ten. Mediciniškai nepasakysiu, kaip ten jinai suvaikščiojo, iššoko, kas jį ten atsitiko, o manau, kitos rungtynėse žais, manau, kad jau po 2 dienų rytoj gal dar nesportuos pilnai, bet poryt jau turėtų sportuoti. Sveiki, gražiai pergalė, malonu, kad kontroliavom rungtynės nuo pat pradžių, manau, pradėjom su geru mentalitetu ir aišku, galbūt momentais jautėsi, kad kažkiek buvom pavargę po rungtynių ketvirtainį, bet visumoj tikrai tiek žaidėjų pastangos, tiek mentalitetas turėtų džiuginti. Tai tiek. Daug progų šiandieną pasireikšti turėjo jaunieji krepšininkai. Daug ir jiems suteikė progų polime atakuoti. Kaip vertinat Ulecką? Gerai, normaliai. Manau, kad Rokas žaidė tikrai solidžiai, gerai vadovavo. O kiti 2 irgi davė, tikrai norėtųsi jiem ir dar daugiau pasižaisti duot, bet nelabai situacija leidžia. Apie Kavaliauską ir Kauną, kokia yra būklė, ar matysim kitas? Nežinom, dar rytoj laisvą dieną, jie pirmadienį atėję bandys kažką
treniruotis, ar, žinote, esant tokiam išbandymų laikotarpį ateina, pabando ir eina atgal į ištanginę tą vadinamą. Taip kad panašiai ir pirmadienį. Dėl tų jaunųjų krepšininkų, Žalgirio dubleriai jau baigė kovas, gal atkrintamosiose, ar neturėjot minčių, nors vieną iš jų paleisti grįžti į... Ne, nu, vis tiek Žalgirio pagrindas yra pirmoji komanda, taip kad kadangi šiais metais yra tiek problemų, tai dėja nuo to ir dubleriai kenčia, kadangi tie jauni žaidėjai turi būti pas mus, turi padėti ir treniruočių procese ir taip toliau, taip kad ta situacija tokia ir nedėkinga yra ir pirmai komandai, ir dublerių komandai.